Ką čia darai, Gertrūda? Ką žinau? O ką iš tiesų? Ką žinau? Mama. Aš kepu sausainius ir labai labai gražiai. Ką žinau? Ką žinau? O ką Viliukas daro? Naują rekordą padarau. Kokį naują rekordą? 14. 14 ko? Sausainių viename. Geras. Čia jie visi? Mama mus ne visas lūkšelės išėm. Tai išėm pats laikas. O ką Augustėlis daro? Ką daro Augustėlis? Aš kepu jausinius. Bus jabai stanių. Mama. Ar smagu Gertrūda kepsu tainį su mama? Taip! Jėga, mes eisim šiandien koncertą. Kokį koncertą? Mas baba. Mas baba. Ar tavęs nematau? Mama, ar klausau, Viliukai. Šiuo padariau žiūrė. Jau ją sudėti reikia?